Buvau kine. I am your father. Lygiai po savaitės šis žmogus švęs savo 88 gimtadienį ir tai yra Clintas Eastwoodas. Mes tokias simboliškas išvakarės darom šį ketvirtadienį, kalbėdami apie šį žmogų ir jo filmus, kuriuose jis vaidino, kuriuos jis produsavo, kuris juos režisavo ir dar manau, kad kitų nematomų darbų yra daug padaręs kino pasaulyje. Clintas Eastwoodas, kai išgirsta čia šį vardą pavardę, kokios jums pirmas mintys? Man tai iš karto westernas. Taip, man irgi. Kažkodėl westernai pirmiausiai, bet tų westernų, kiek žiūrėjau, jojo... Nėra baisiai daug. Taip, nėra daug, bet vėlgi paskui kariniai filmai. Westernai ir kariniai filmai. Bet vis tiek tas pirmas vaizdas man prieš akis, kuris jis stovi su šitą kubojo skrybelę ir pončo, turbūt, ar ne taip? Taip. Iš The Good, The Bad and The Ugly. Tai čia pirmas vaizdas, kuris stoja, vat, pagalvojus apie Eastwoodą. Ok, tai aš žinau, Vainiau, tu ten turėjai atsidaręs statistiką, kiek ten yra tų surežisuotų, suvaidintų, suprodusuotų filmų. Taip, tai bent jau čia rodo, o čia dažniausiai neklysta, tai kad kaip aktorius jis pasirodė 71 kartą ekranuose, režisavo 40 filmų, produsavo 45. Kosmosas. Prisidėjo prie 30 garso takelių. Ir taip toliau, ir panašiai. Taip, ten jų yra daug. Ir kaip ir kompozitorius, netgi yra 8 filmam sukūręs kūrinius. Wow. Ir su DiCaprio, ir Mistinė upė, jeigu pamint, toks filmas buvo. Ir Anapus su Metu Deimonu, Laumės vaikas su Angelina Jolie, visur jis į savo letiną pridėjęs, toks, nu matos, daug. Tai iš to, ką esat matę, ką galit išskirti ir klausytojam ir kino žiūrovam rekomenduot Clinto Eastwoodo filmus, kurie, na, geriausiai atspindėtų jį kaip kino kūrėją, tai kokias būtų jūsų rekomendacijos? Aš manau, pirmas toks, vat, kaip jisai ir režisavo ir vaidino, kas man šauna į galvą, vėlgi, pirmiausia, tai yra Gran Torino. Taip. Prieš 10 metų pasirodęs filmas. Jo, 2008. Bet beprotiškai stiprus filmas. Nu, toks. Na, daug turintis. Antras dalykas, aš kadangi esu labai didelis karo filmų gerbėjas. Dabar iš manęs tu žodį atėmė. Aš irgi apie tą patį matau, jau atsivertė. sakyk. Laiškai iš įvadžimas. Iš tiesų vienas geriausių karinių filmų. Man kuo labai patiko, kad jisai tą vadinamas toks back to back vienu metu filmavo Laiškus iš įvadžimos ir kartu mūsų tėvų vėliavos. Ir tai yra ta pati istorija iš dviejų skirtingų pusių. Iš tiesų tai buvo pirmas ir turbūt unikalus atvejis, kad tu turi du filmus apie tą patį dalyką, to paties režisieriaus, tikrai iš japonų pusės ir iš amerikiečių pusės. Ir iš japonų pusės, kur visas filmas šiaip jau yra japonų kalba, jeigu neklystu, ne? Nu, ten minimaliai gal amerikiečių buvo, tai... yra gerokai stipresnis už amerikietišką versiją. Bent jau, nu. Taip, japoniška versija iš tiesų stipresnė. Yra tokių darbų, kurie jam nepatikė, yra kalbant apie šį režisierių. Aš tokių iš viso sąrašo neradau. Iš tiesų, kiekvienas filmas, jisai yra įsimintinas ir įdomus. Galbūt silpniausias tai vienas iš paskutinių, kurį turėjom rodyti kino teatruose, bet po to platintojas nuėmė, tai būtent tas 15, 17 arba traukinys į Paryžių. Bent jau šio filmo aprašymas gana įdomiai skambėjo apie teroristinį išpolį, kaip ir pernai metais pasirodžiusi naujieną, kad šitas filmas turės pasiekti kino ekranus, buvo labai aktualu, nes visam pasaulyje tie įvykiai vyko. Ir aš šito filmo tikrai labai laukiau, žinant, koks tai yra režisierius ir visą kontekstą. Kodėl jisai nepasirodys Lietuvos kino ekranuose? Negaliu pasakyti, nekalbėjau su platintojais apie tai, bet ko gero pabijojo žemo kritikų reitingo ir įvertinimo ir kad galbūt tokia tema nesulauks pakankamų žiūrovų kiekio. Ir tai yra tiesiog platintojai buvo per brangu investuoti į reklaminę kampaniją, vertimus ir visą kitą. Tai dažniausiai tokios priežastys ir būna, kad filmo kaip ir teisės yra nupirktos, Lietuvoje turim, bet į kino teatrus jo neišleidžiam dėl per didelių kaštų ir per mažų lūkesčių iš žiūrovų pusės. Nors iš tikrųjų tai šiek tiek gal net ir keista savotiškai, nes čia filmas būtų vėl toks labai savotiškai patriotiškas apie tris amerikiečius karius atostogaujančius, kurie ten sulaikė teroristą Prancūzijoje vienam traukinyje. Ta istorija tikrai visi žino
Ir aš manau, kad galbūt tai galėjo pasirodyti per daug amerikoniškas filmas, bet tuo pačiu prieš 4 metus turėjom amerikiečių snaiperį, kuris tiesiog alsavo Ameriką. Ir jį žmonės ėjo, bent jau kiek aš žinau. Taip, jisai buvo labai sėkmingas. Tai keistas gal sprendimas, bet gal yra kažkokių kitokių geresnių filmų ir gal toksai bus būsimas šio režisieriaus filmas, ar ne, tai yra Mulas, kuris jau neužilgo turėtų kino teatruose pasirodyti. Jis pradedamas filmuoti, kiek žinau, ar... Taip, pradedamas filmuoti su Bradley Cooperiu bus. Taip, ir tai bus apie antro pasaulinio karo veteraną, kuris pagaunamas su narkotikais, arba jisai yra narkotikų mulas Meksikos pasienį ar Meksikoje, žodžiu. Ir man tema jau iš karto intriguoja. Ir pats Klintas Eastwoodas tą mulą vaidins. Ja, nu nes tuo metu turbūt kaip šis filmas jam ir bus 90. Tai... Taip. Jo, nes tai prisidės dar vienas jo pasirodymas kino teatre. Kokių savybių reikia turėti ir kokių savybių turi šis žmogus, kad būdamas 88 beveik metų, jis sugebėtų dar režisuoti naują filmą, suvaldyti visą tą komandą ir viską akilai stebėti, plus ir pats pasirodyti kino aikštelėje bei suvaidinti vaidmenį. Man atrodo, jisai palaiko tą visą kino gamintojo arba kino režisieriaus formą. Kiekvienais metais jis tiek kažkur tai sudalyvauja, ar pats sukuria filmą, ar suvaidina, bet jisai kaip krepšininkas, ar ne, pastoviai turi palaiko sportu. Formą. Jo, palaiko formą, tai taip jisai kurdamas kiną. Pats vyriausias režisierius, kurį man teko gyvai matyti, yra Andžejus Vaida. Ir jojo paskutinis filmas Po vidokį arba Po vaizdžiai buvo rodytas prieš porą metų kino teatruose. Lietuvos tai irgi 94 metų režisierius, ar ne, sukūrė filmą. Tai atrodo vėlgi, neįtikėtina, ar ne? Taip, ir tu žiūri filmą ir tu matai, koks jisai yra kokybiškas. Tai lygiai taip pat ir kuo labiau tu ir ilgiau kuri ir pastoviai tai darai, tai tu turi būtent tą visą formą ir gali kurti gerus tikrai žiūrovant filmus. Mm. Ar galima kažko lyginti Stevenas Spielbergas su Clinto Eastwoodu? Tam tikrą prasme, aš manau, kad galima, bet išskirtinumas šito Eastwoodo yra tas, kad jisai vaidina. Ir jisai vaidina labai gerai. Pirmiausia, aišku, dėl to, kad jisai pats pradėjo nuo vaidybos, bet ir tuo pačiu, nu, jisai turi unikalų sugebėjimą, net ir būdamas tikrai neišvaizdus vyras dabar, pritraukti ir žavėti tikrai moteris be jokios abejonės. Bet jisai tiesiog, aš net nežinau, kaip išreikšti, tą savotišką charizmą tokią turi, kuri net ir per tas visas raukšlės 88 gyvenimo metus, kurie garantuotai nebuvo lengvi. Vienu ar kitu atveju nu, duoda savo. Tai aš manau, kad šitas yra unikalus režisierius tuo, kad jis yra daugiapusis. Ir režisierius, ir aktorius, ir produceris, ir kompozitorius, ir visoks, ir jis viską daro puikiai. Ok, Clintas Eastwoodas. Mes visai netrukus prie jo grįšim. Dar keletas įdomių faktų, kuriuos man pavyko surast. Pažiūrėsim, ar jums pavyks atskirt, kur tikras, o kur ne, o kur mano sugalvotas faktas apie šį režisierių. Buvau kine. I am your father. 5 faktus apie Clintą Eastwoodą esu suradęs, tiksliau ne visus suradęs, kelis suradęs ir kelis savo sugalvojęs. Pažiūrėsim, kaip jums pavyks, atskirt, kur yra tikras faktas, kur ne. Žiūrėkit, Jungtinių Amerikos valstijų armijoje Clintas Eastwoodas buvo ir dirbo plaukimo treneriu. Tiesa čia ar ne? Tiesa. Ne. Ne? Ok, tai tiesa ir netiesa. Jis išgyveno avarinį lėktuvo nusileidimą ant vandens. Ne. Taip. Gerai, čia vėl išsiskiria nuomonės. Jis suvalgė, Clintas Eastwoodas suvalgė 42 jautienos kepsnius iš eilės, tam, kad įrodytų, jog iš tikro mėgsta valgyti mėsą. Ne, čia taip negali būti. Na, aš ir sakyčiau ne. Gerai. Clintas Eastwoodas puikiai kalba itališkai. Tebūnė taip. Ir jam buvo pasiūlyta vaidinti Jameso Bondo filme. Tebūnė taip.
Ok, turim rezultatus. Tai paskutinis klausimas jūsų nuomonė išskyrė. Realiai visur, kur jūs sutapot, ten buvot ir teisus. Nevalgiais jokių 42 kepsnių iš eilės. Clintas Eastwoodas moka puikiai kalbėti itališkai. Jungtinių Amerikos valstijų armijoje jis dirbo kaip laukimo treneris ir yra išgyvenęs lėktuvo avarinį nusileidimą vandenyne 51 metais berods. Nu tai lygu dabar. Paskutinis klausimas. Jam buvo pasiūlyta vaidinti Jameso Bondo vaidmenį, tiesa Clintas Eastwoodas to atsisakė, nes sakė, kad jokių būdų Jamesą Bondą turi vaidinti tik tai Britas. Aš galvoju, vat būtent dėl to jam ir nesiūlė. Jo, jam pasiūlė. Bet jam pasiūlė, o jisai matai, koks kilnus jisai ir atsisakė. Jisai sakė, kad Jamesą Bondą gali vaidinti tik Britas, dėl to aš Jamesu Bondu nebūsiu. Tai Raimundai, yes. Ovacijos puikiai pažįsti Clintą Eastwoodą. Buvau kine. I am your father.